Šypsokis drąsiai, tavo laimės raukšlėmis pasirūpins Filerina. Užkalbėk žirgą ir turėsi draugą visam gyvenimui. Ir jie man tokie visi skirtingi, kaip ir žmonės. Vienas vat piktas, kitas meilesnis. Pažinti su žirgais veisykloje, o floristinėme deserte. Atsinaujinusių vestuvių sezonui. Išskirtinė jaunosios pokštė. Sekmadienį 10 per žiūrimiausią televiziją TV3. Sushi City. Pasimėgauk ir vegetariškais sušiais.